Kazachės Zaurės Kenchinbajevos gyvenimą Lietuvoje galima pavadinti sėkmės istorija. Jau 10 metų dailios moters iš tolimo šalies namai yra Kaunas. Ji vis labiau myli Lietuvą, kuria vis drąsesnius ateities planus ir vis geriau jaučiasi krašte, apie kurį prieš atvykdama nieko nežinojo. Kaip jai tai pavyko, kad atrastų Lietuvą, pirmiausia buvo lemta sutikti lietuvį. Gal paprastas istorija, bet gal ne paprastas, bet viskas... Įvyko nuo šito žmogus, pradėna viskas. Tai jūs meilėsi imigrantė į Lietuvą? Taip. Jis turėjo verslas Kazachstane, atvažiavo ir mes ten susitikom. O kažkaip tik greitai viskas apsisuka. Plano aiškaus nebuvo tokio. Kad aišku, atvažiuosim, darysim tą ir tą tokia mano gyvenime situacija tokia susiklostė, kad aš kažkokių įsipareigojimų neturėjau gyvenime tuo metu. Ir kažkaip viskas labai savaime gavosi. Zaurės gyvenimas Kazachstane buvo susiklostę sėkmingai, tad ryštis tokiems pokyčiams, kaip palikti gimtąją šalį, namus, darbą ir kurti naują gyvenimą svetur, jį galėjo tik dėl pačios svarbiausios priežasties. Na ir pajaučiau viskas. Ir va. Man svarbu labai jausmas. Labai. Tuomet Zaurė net nežinojo Lietuvos pavadinimo. Aš niekaip nežinaudavau apie Lietuvą. Aš galvoju, Lietuva yra Pribaltika vienas, tai nežinau. Ten Estonija, Latvija, man atrodo, va, čia visi viena šalis. Ir galvoju, visi kalba rusiškai. Rimtai nežinaudavau, kad jie turi savo kalbą. Bet mes visada žinodavom, kad Pribaltika labai gerai... Очень красиво одевались. Лайма Вайкуле. Дапкунайте. Šios moterys buvo moteriškumo, rafinuotumo ir elegancijos etalonas ne vienai Kazachstano moterų kartai. Tuomet Zaurė dar nenutokė, kad norint tapti Pabaltijo moterimi, neužteks tik gražiai rengtis. Mat samprata apie moters padėtį šeimoje bei visuomenėje Lietuvoje ir Kazachstane gerokai skiriasi. Nu, skiriasi. Į moters nenaudą. Nu, mes taip galvojam, bet pas juos priimta. Tarp kitko, va, turbūt ir buvo pagrindinis, reikėjo Zaurį įskėpyti vis tik tai, kad jinai turi save kažkaip tai identifikuoti šitoj visuomenėj. Jinai turi tapti kažko daugiau negu tiesiog namų šeimininkė. Dar kažko, nes Kazachstane tai yra įprasta, žinai, net kiti, nu, va, jie sako, ne, tu, mano žmona, tai tu neprivalai dirbti, aš tave išlaikau ir viskas. Čia visi žmonės žino, moteris, žino, kad jam reikia pati dirbti. Aš dabar supratau, kaip čia svarbu. Šiandien Zaurė yra jogos trenerė ir terapeutė. Jogo žinių įsėmėsi Sankt Peterburge pas žinoma jogos mokytoja Leonida Garcensteina, mananti, kad pirmiausia reikia teisingai diagnozuoti ligas, po to išvalyti organizmą ir tik tuomet pradėti jį gydyti mokantis taisyklingo kvėpavimo ir jogos pratimų. Zaurė pati visą tai patyrė savo kailių. Moterį dėl iškrypusio stuburo kamavo skausmai, ypač galvos. Nepadėjo nei masažai, nei kinizoterapija, nei vaistai. O skaudančią galvą, kaip sako Zaurė, žmogus nieko negali padaryti gerai. Prieš 7 metus ieškodama būdo, kaip išsivaduoti iš sveikatos problemų, Zaurė ir atrado jogą. Vat kas man davė jogą, rimtai? Davė man sylą, kaip sakyti. Jėgų. Energijos ir jėgų. Joga jai leido save realizuoti kaip žmogų, įkvėpė pasitikėjimą savimi, jėgų naujiems projektams. Gerai, mes moterys, vyras, bet mes esam žmogus. Jeigu mes surealizuota, mes galim būti laimingai. Jeigu ne, to niekas, ne vyras, niekas, ne pinigai, niekas mums nepadės. Ir vat šitie dalykai labai man patinka. Zaurė, žinai, gal jinai tarkim, į tą pačią jogą jinai atėjo per savo sveikatą. Kadangi ilgai dirbus, matyt, grožio industrijoje ir jinai atvažiavo, turėjo šiokių tokių problemų su stuburu. Jinai, vat, tas jos užsispyrimas, jinai praktiškai viską pati. Viską nuo nulio. Lietuvoje Kazachija įgyvendino ir dar vieną svajonę – dainuoti džiazą. Ir norą išsipildė su kaupu, jį užkopė į sceną ir dainavo publikai. Su Kauna bendam, džiaz bendam, taip buvo. Porų kartų, bet paskui aš supratau, buvo laikos man nuspręsti arba eiti į džiazą, vokalą. Aš supratau, kiekvieną dieną labai daug reikia dirbti,
arba eiti į jogą. Aš nusprendžiau eiti į jogą. Va. Bet dainavimą liks su manim. Mindaugas Sakalauskas prieš 20 metų pirmasis Lietuvoje ėmėsi gėlių eksporto verslo. Verslininko sumanumo dėka į Lietuvą keliauja gėlės iš pačių egzotiškiausių pasaulio šalių. Po dešimtmečio praleisto kartu, šiandien pora kūrė ir naują bendrą verslo projektą. Jau duris atvėrė viešbutis ir restoranas Ažolų parkas. Nu, norisit save iki galo realizuoti, iki galo pažinti, vat, ką galima iš to padaryti. O aš apie viešbučių verslo anksčiau galvodavau. Pradėdau suprasti. Labai daug jėgų atėjo. Ir aš galvoju, kada, jeigu ne dabar, įspolzovati to sylų. Įspolzovati. Pienam, šta žizn dajotsia takaja, šta jo nada brati. Prichodit moment, šta tebe vsio interesna. Vsio. Я теперь не боюсь, аж не бьёю, кашкас прадет и шнауя. Не бьёю. То дело, как неко токи, его не исчезь, не исчезь, неко. Бет айшко мяс норим герай подарит. Pirmosios verslo dienos sunkios, bet Zaurė nesiskundžia. Neria į darbus ir pasakoja savo planus. Šalia jos sukasi ir du jos sunėnai. Abiejų vienodi vardai Miracas. Jaunuoliai Lietuvoje Vytauto didžiojo universitete studijuoja ekonomiką. Jų kalbų mokėjimas rusų, kazachstanų, turkų ir anglų viešbučio verslė labai praverčia, bet labiausiai reikalingas atsakingumas ir darbštumas. Tad Zaurė ir Mindaugas sunėnus laiko patikimais pagalbininkais. Net metus laiko jie pas mus gyvena. Kad mes, nu, kad atsakytumėm už juos, ką jie kaip jauni, žinai, į svetimą šalį. Ne, už tą Mindaugui ačiū labai rimtai. Jis visada, niekada nesakydavo, sam pirmai gavaril, pridlagal, pusti u nas živut, pusti priežiai, on всех zavėt, mne očin prijatina į tį momentą, čia očin važnai. Eto, blagadariu. Aš jam sakiau, jie turi du variantus, lik Lietuvoj. Vienas tai susirasti merginą ir sužemyti su Lietuvė. O kitas tai pabandyti per verslą, per kažkokią tai veiklą. Viešbučio restorano virtuvė europietiška, bet svečiai gali užsisakyti ir tradicinių kazachiškų mantį. Jie čia ruošiami pagal Zaurė šeimos receptą. Gaminti Zaurė, kaip ir kitos jos tautietės, buvo mokoma nuo mažumės. Jeigu mergina nemoka tinkamai iškočioti tešlos mantį pyragėliams, Kazakstane jos niekas neimsi žmonas. Užaugo Zaurė nedideliame kaime, tradicinėje kazachų šeimoje. Turi keturis brolius ir seserį, su kuriais ir dabar palaiko ryšius. Tai mano mama ir, mama ir tėtis myrė, bet aš turiu keturi brolis ir dvi sesė. Aš mažesnė taip. Ir aš labai esu turtinga iš šito pusė, jeigu pažiūrėt. Labai svarbu, kad pas tave didelė šeima. Pas mus labai, labai, labai tokia šeima. Mes tai vieną į kitą labai žiūrim, labai, labai artimi, labai šilti. Viešbutyje Zaurė ketina rengti ir jogos užsiėmimus, ir net savo koncertus. Aš vat dabar, kaip jūs galvojate, viešbutys, viskas čia kartu, čia banketinė salė. Aš paskui galvoju padaryti ten, aišku, studiją, ne studiją, bet kad būtų aparatūra, kad būtų. Ir bandyti savo, kurt kažkas, labai įdomu, viskas įdomu, noriu viskas. Prašom, atvažiuokite. Į Kaunas, jeigu būsite Kaune, atvažiuokite į mūsų restoranas. Jūs galite paragauti labai skaniai, dieviškai skaniai mantai ir vegetariškai, ir su mėsa, ir su maliuga su mėsa. Kokie norite, mes stengiasim daryti labai gerai, šviežiai ir naudot sveiki produktai. Zaurės namai pačioje Kauno širdyje senamiestyje. Šiltuoju metų laiku pora tiesiog apsigyvena šioje terasoje, nuo kurios atsiveria senamiesčio stogų panorama. Kaunas dabar pripračiau čia gyventi ir mėgstu mažesnį miestas. Nemėgstu trafiko, kad man labai gaila laiko, jeigu tu stovi kažkur tai eilė ir laukia ir labai gaila laiko. Nes kaip atskridėm į Vilnių, iš viršų aš mačiau Lietuvą, nu, Vilnius. Man atrodavo, kaip miestas stovi miške.
Nu, rimtai, pas mus tai tokia, nu, nėra tokia žalumos. Taip, taip daug, labai gražu. Aš tai negalėjau patikėti. Ir va, ir į Kaunas atvažiavom. Trakai, Palanga, Druskininkai, visur, kur nevažiavom, visur gražu. Tai iki dabar aš galvoju, Lietuva labai graži šalis, labai. Gėrintis Kauno vaizdais, Zaurė ir Mindaugas surengė arbatos gėrimo ritualą. Tai tapo poros tradicija – specialus padėklas, arbatinukas, podeliai ir skulptūrėlės. Jos turi palaikyti kompaniją arbatą geriantiesiems. Arbatinuke užplikoma ypatingoji puer arbata. Visa tai Mindaugas parsivežė iš Kinijos. Ten ir išmoko arbatos paruošimo ir gėrimo ritualo. Apie tai pora gali pasakoti valandų valandas, kuo ypatingi indai, arbatos skonis ir savybės, kodėl būtent taip jie reikia ruošti. Kazachija jau įprato, kad jos išvaizda kitokia nei lietuvių. Jis sako, kad niekada dėl to nėra sulaukusi įžeidimų, atvirkščiai, jie domisi dėl jos išskirtinės išvaizdos. Iš pradžių buvo, bet man kaip mergaitė, ne mergaitė, kad dievuškė mane ten ravilas, da. To jis, nigdy ją nevidėla plachyks taron, man tai viskas buvo labai gerai. Jam kaip tik įdomu tokia egzotika, vat ir šiuo atveju, žinai, man net lengviau, aš nuėjau į antrą planą, visą laiką Zaurė įdomesnė. Nu, visiems tai aišku įdomu, žinai, kita tauta, kita rasė, nu, tai įdomu, žinai, suteikia tokio papildomo šarmo santykas. Čia įdomu labai. Norim, tai iš pradžių, tai aš, mes tokie pietų žmonės esam, taip. Ir pas mus, mes charakteriais yra, pas mus, mes atvirai tokie. Ir, kaip sako, karštiesnė, atviresnė. Gal aš tokį kitokį bruožą gal pamatyčiau užsispyrimas. Ir gerai, net ir blogai prasme. Žmogus ilgai atsileidžia. Jeigu užsispyrus, tai jinai gali ten praeiti valandų valandos, kol atsileis. Nu, aš kitoks, nu, žinai, pas mane aš va išsirėkiau, įsibambėjau, man jau viskas praėjo, aš jau vėl noriu draugauti. O ginčių šeimoje būta, ypač jei kalba pasisukdavo apie politiką. Pas juos dėl visko kalta Amerika. Zaurė, kol perprato, mes čia vat, irgi mūsų pagrindiniai ginčiai. Nu, žinai, sakau, nu, nekaltas amerikonas, kad pas jumis tie patys kemai jausnimis apaugė arba nėra tvarkos. Na, это те вещи, которые вот, когда человек не знает, он начинает говорить. Это я про себя раньше-то тоже там. Потому что как-то все так говорили, и телевизоры это об этом говорили, все вокруг, возле... Ну, все равно система, да, одна. А потом понимаешь, что политика делает такое, куда не надо соваться. Po dešimtmečio praleisto Lietuvoje drįstame Zaurės paklausti, kuri šalis yra demokratiškesnė – Lietuva ar Kazachstanas, kurioje šalyje žmogus turi daugiau laisvės. Nu, tai čia. Matot, aš pasakysiu gal už Zaurį, jinai negali kažkaip tai išnekėti gal blogai. Man atrodo, Kazachstanui pasisekė, kad jinai gavo labai gerą diktatorių, kuris iš tikrųjų myli savo šalį. Gerą diktatorą, kaip pasako. Nu, tai karalius, kuris iš tikrųjų myli savo šalį, Nazarbajevas. Jisai veda tą šalį į priekį, net gaustum. Apie kitas šalis kažkodėl tai trūksta tokios teigiamos informacijos norėtųsi, ne apie tą patį Kazachstaną, žinai. Tik jis daug gražesnis, negu jį bando parodyti, kaip tai galima, arba iš vis nebando net parodyti. Zaurė neslėpė. Šiandien jo šeimoje kalbos apie politiką prie stalo tiesiog nepageidaujamos. Jie geriau domisi, kaip kuriam sekėsi darbai, prabėgo diena. O savo gimtąsią šalis tiek Zaurė, tiek Mindaugas savo artimiesiems, pažįstamiems ir visiems kitiems, kurie to domisi, pristato tik iš gerosios pusės. O tradicijose ir skirtingose religijose randa daug gražių ir jiems abiem priimtinų dalykų. Aš tikrai, man labai patinka Velykos. Labai pas mus nėra, mes aš esu musulmanė. Dar... Kalėdos. Pas mus nėra kalėdų. Ir labai graži man kalėdos, labai mėgstu. Yra, aišku, į bažnyčią nuėti, mes nuėnam, uždegam į tą pačią bažnyčią, Zaurė už savo mamą žvakutę uždega, aš už savo. Nu, tas Dievas vienas. Bet Dievas mes net vienas. Tie, kad ir pamaldosio esam sudalyvavę bažnyčioje. Nu, mes į tai žiūrim. Aš jogą praktikuoju. Irgi budizmas man labai artimus. Ten, tarp Kazachstane, yra baisiniai pagarboj laikomi. Seni žmonės, jeigu kažkokiu vestuviu metu ypatingai, ne, jie turi savo stalą.
tokio amžiaus, vat, kaip sunienai, ar ten 15 metų, 16, jie aptarnauja tą stalą. Viską daro pirmiausiai vyresni žmonės, o tie vyresni ten būna ir iš 80, jie pirmi praeina šokti, pirmi eina ten saldumynų stalą valgyti. Svarbiausia, jog senoliai niekada nebus palikti senelių namuose, gyvens kaip liepia tradicijos, jauniausiojo sūnaus namuose. Tokie dalykai, tai jie tikrai žavi. Skirtumų yra, kai kurie tikrai mums atrodo keisti. Jo brolis, kai buvo atvažiavęs, Zauris, ir mes po kaimą važinėjom, tokie, vat, kaip supranti, po kaimą važinėjom, ir nu, tenais lietuvis valstietis arė žemę, ne arė, nu, gal arė su arkliu, su mūsų lietuvišku tuo sunkiuoju tuo. Jis pamatė tą arklį, išlipo, priejo prie jo, žinai, ir vaikšto aplinkui tą arklį, vaikšto, žinai. Ir jos brolis sako, o kiek, sako, tavo arklys sveria? Lietuvis, o kam tau svoris, sako? Aš tada supratau, kad jis tai žiūri kaip į maistą, į tą arklį. O lietuvis, tai kaip, žinai, ir draugą. Nu, vat labai esminis skirtumas išriškėjo, žinai. Arkliena populiariausia mėsa Kazakstane ir praktiškai visai nevalgoma Lietuvoje. Žinokit, aš... Nepriimta, aišku, aš suprantu. Atvežu, jie visi ragauja mielai ir nėra čia tokio. Paragauti visi paragauja. Bet aš... Paskui daugiau čia, žinai, negu skonio receptorius. Kazachų bendruomenė Lietuvoje vis didėja. Jie tarpusavyje palaiko ryšius, Lietuvoje sėkmingai puoselėja savo tautos tradicijas, kulinarinį paveldą. Taip, aišku, mes turim diasporą. Taip, Kazachų diasporą ten galiu teisingai pasakysiu, jeigu 300, galvoju, žmonių yra ten. Mhm. Ir mes kiekvieną metų Kazachų naujų metai, čia, ten Nauris pas mus yra kovo mėnesį, visada kartu šventėm. Darom irgi, vat, man tai darom plovas, darom dainuojam kartu Kazachai ir aš ten dainavau. Kiekvienais metais Kazachstano ambasada daro priėmimą, nu, kaip nepriklausomybės. Dienį zavisimasti. Kviečia Kazachus. Nors tolerancijos kitų tautybių žmonėms vis daugiau, nesusipratimų vis dar pasitaiko iš abiejų tautų pusės. Daugiau taip negu ne. Čia galima daug, žinot, labai daug prisiklausai ir iš Kazachų pusės, ar tai nebūtinai iš Kazachų, iš tų rytų šalių, žinot, kad va, nevažiuojam, nes lietuviai čia engia mus ar dar kažkaip tai. Nu, visa tai paistalai. Paistalai čia grina propaganda tokia. Tiek iš jų pusės, gal šiek tiek ir iš mūsų pusės čia viskas. Nu, manau, kad didžioji dauguma tikrai tolerantiška. Meilės emigrantės Kazachstano stepes iškeitusios į žalėje Lietuvą istoriją sudomino žiniasklaidą. Prieš 3 metus Kazachstano televizija sukūrė filmą apie savo žavėją tautietę ir jos gyvenimą Lietuvoje. Zaurė tapo puikia Lietuvos ambasadorė. Kazachstano žmonės pamatė, koks gražus ir įspūdingas Kaunas, tad blogų mitų apie Lietuvą mažėja. Mano gimimo vieta yra Kazachstanas, aišku. Bet Lietuva yra man... Antras, aš tai... Šiandien namai. Aš važiuoju į Kazachstaną, bet aš ten pasilgau savo, aišku, savo giminaičių. Bet visada noriu grįžti į savo būtas, savo namas. Pasakodama apie Kauną, svarbiausia tema Zaurė, žinoma, pasirinko krepšinį ir kaip gyvą simbolį pristatė didžiąją Lietuvos legendą Arvydą Sabonį, su kuriuo jai teko nekartą bendrauti. Fanai esu, taip. Lietuviško krepšinio aistrole tapusią Kazachę tiesiog pribloškė tą aistrą, su kuria mūsų šalyje žmonės žiūri krepšinio varžybas. Ta banga iškart pasiglemžė ir ją. Kazachė netrukus išmoko visų Lietuvos krepšinio rinktinės vyrų vardus ir pavardės ir nepraleidžia ne vienų Žalgirio rungtynių. Su krepšiniu labai įdomu. Mes žinom Sabonis, visi žino, mano šeima visi žinom Sabonis, Arvydas Sabonis. Bet apie krepšinį mes tai nebuvo pas mus populiarus krepšinis. Kaip atvažiavau į čia, į Lietuvą, sako Mindaugas, einam į krepšinį. Ir kur? Žiūrėt, kas čia dabar? Mes po Europos čempionato abu taip nusiraminom. Taip. Nes mes pajautėm, kai buvom tose rungtynėse, kai lietuviai pralaimėjo Makedonijai. Oi, aš susirgau. Jūs žinokit, mes sirgom kokias 2 savaitės.
Taip. Štai tokia lyga ištiko Zaurę, kaip tikrą kaunietę, tikrą lietuvę, savo širdį atidavusią krepšiniui. Daugiau niekas taip iki širdies gilumos Lietuvoje jos nesukrėtė. Ji gyvena laimingą gyvenimą šalia mylimo vyro, nuostabiuose namuose, kasdien regėdama savo pamiltą į miestą. Kaunas šiandien jos vieta pasaulyje. Kai situacijų mes buvo visokį, buvo, aš sakau, jeigu mes būsim gerai kartu, mūsų santykai, nieko su mumis neatsitiks, nieko. Norim tai. Eta, mes kada kartu, mes jėga rimtai, labai jėga. Ir vat šitas dalykas labai svarbu žmonėms. Vienišė, tu nieko negali padaryti rimtai. Mušina, ženšina, eta raznai energijai, ani kada savo kupnosti, eta očin baišoja, agromnaja sila. Mes kai antrą kartą nuvažiavom į vestuvės, į Kazakstaną, tai visą laiką pasisveikėt prie tų vyresnių stalo, tai mačiutės man ranką bučia. Man šiur pasiėmė, galvoju, kas čia, kaip taip gali būti. Jam ima ranką ir bučiuoja. Aš Zaurės klausiu, kodėl, sakau, kas čia vyksta. Sako, čia iš pagarbos, sako, už tai, kad tu įsivežiai, sako, dukra. Ja, nu, rūpinės, prižiūri, grinai iš pagarbos ženklų. O tokie dalykai. Savo ir vyro amžių, o jie abu jau perkopė 40, jį vadina prabangos amžiumi. Tai geriausias amžius, nes žmonės jau subrendė išsiugdytos svarbiausios savybės. Mindaugas įsitikinęs, kad nekultūriniai ar religiniai skirtumai lemia, ar skirtingų tautybių žmonės gali būti laimingi kartu. Aš nemanau, kad tai kažkokie kultūriniai ar tautiniai. Čia daugiau charakteriai. Nes, nu, ne tame, žinai. Tu paskui, jeigu kažkas tai yra, jeigu kažkas tai yra blogai, tai čia nesvarbu tautybė. Zaurė kol kas neturi Lietuvos pilietybės. Ateityje ji tikisi, jog nebus jokių sienų. Keliausime laisvai. Suprasime, kad ne mes sukūrėme žemę, gamtą ir orą. Tad neturime teisės dalintis ir jolab savintis. Vat viražinėje dabar ir čia reikia suprasti. Žmonės kalba, bet nesuprato, ką reiškia rimtas tikslas šitam gyvenimui. Kiekvieną dieną, kiekvieną minutę reikia gerbti ir išgyventi, rimtai išgyventi. Pažiūrėti, va, kaip gražu. Viskas gražu ir Dievas viskas davė.